Sveikinuosi dar kartą. Na ir šiandien, nors knyga nebuvo apie kalnus, nors mūsų mintis nebuvo apie kalnus, tačiau, kas skaitysite Ežio eleganciją, tai apie nuosavus Everestus bus. Na ir aišku, klausimas šios dienos buvo apie nuosavus Everestus. Dėl to yra labai graži praktika, kalnų praktika. Aš ją pademonstruosiu vėl ant nedidelio lapuko, bet jeigu norite nusipiešti piešinį, kuris galbūt taps ir meniniu ir kurį galėsite pasikabinti ant sienos, tai gali būti ir A4, ir A3, bet aišku, pačioje pradžioje galite praktikuotis ant nedidelio. Taigi, tai, ką užsirašėte, kas yra jums jūsų Everestas, jūsų kalnai, kokie pasiekimai, link ko einate, tai tiesiog galim, pirmiausia, galbūt net per daug nemąstydami tuos kalnus ir nusipiešti. Labai paprastai, tiesiog. Kalnai. Čia aš dar galbūt neurolinėje išvedu pakalnę. Tegu būna žoliai skirtos vietos. Na ir matom, aišku, truputėlį turime ir trikampių, nes trikampiai vis dėlto yra kalnai, yra viršūnės ir čia nieko apvalinti mums nereikės. Taip, dabar, jeigu norim dar čia kalnų ar atkalnėlių, galite prisidėti, sakykime, jeigu yra noro, pavyzdžiui, aš galiu čia šitai prisipiešti, na ir, sakykime, dar čia išvesti dar vienas toks kalniukas. Taip, diagnostikos prasme, jeigu specialiai nieko negalvoju, tai galiu pasižiūrėti, pavyzdžiui, 1, 2, 3, 4, tokie 5 ir tas 6 nepilnas. Aš galiu kiekvienai kalveliai, kiekvienai viršūniai sugalvoti, koks čia yra mano kalnas, tai yra koks yra mano tikslas. Tai nebūtinai dabar aš irgi garsinsiu, kas čia yra, bet pavyzdžiui, pirmąjį aš galėčiau tiesiog dabar apvedžiau ir pirmoji mano viršukalnė, tai tiesiog geras kurso pavasarėjantis sielos terapija paruošimas. Aš noriu, kad šitas kursas iš tiesų džiugintų dalyvius. Noriu, kad būtų jauki bendraujanti grupė. Taip, įrašėlius aš darau šiek tiek iš anksto, ne tą pačią dieną, nes tada jau niekaip nesuspėčiau. Tai dėl to aš galiu būtent prieš pradedant mūsų kelionę, galiu susiplanuoti savo pirmąją viršūnę, tai yra šitą viršūnę ir paleidžiu iš karto tą viršūnę į erdvę savo troškimą, kad man pavyktų įgyvendinti savo idėjas ir žmonėms patiktų, būtų naudinga. Tai yra mano pirmasis kalniukas. Ne? Taip, toliau aš imu kitą savo viršukalnę. Na ir irgi pavedžioju ir duodu jai prasmę. Šiaip, jeigu kažkokia viršukalnė neatsiskleidžia, neturi savo vardo, tai galima tiesiog padėkoti, kad jinai yra, galbūt jau jinai yra pasiekta, galbūt galim pasakyti, čia yra jau mano, šiaip aš sakyčiau, čia yra mano perskaitytų knygų viršukalnė. Truputėlį gal mažesnė už pirmąją. Bet pačios perskaitytos knygos tai nėra kursas, tai yra tiesiog mano patirtis, o kursas jau yra aukštesnis. Na ir, sakykime, šitos viršukalnės ar ne, šitos viršukalnės, tiesiog pajuskime jau kalnų jėgą, trikampio jėgą. Ir jeigu mes čia dabar matom pačiuose kalnuose, dar yra tokių mini atkalnėlių, kur mes ar ne įsivaizduojam, čia sustojam, pailsėti, kada lipame į kalnus. Aš tiesiog dabar brėžiu trikampius, bet viduje jau jaučiu toli gražu ne apskritimo jėgą. Jaučiu, kaip kyla energija. Na ir jeigu tyloje labai gražiai kiekvienas susigalvosite savo kalniukui tikslą, pavadinimą, padėkosit, leisit troškimui įsipildyti ar tiesiog gali būti kalniuko viršūnės savybės, ne? Kada norite savo kažkokią savybę sustiprinti, charakterio bruožą.
Kalnais labai daug kas gali virsti. Svarbiausia pažaisti. Na ir, sakykime, neurolinijos apačioje. Apmąstom savo viršukalnes. Mąstom savo tikslus, pagalvokim, ką jaučiame papėdę piešdamius. Ne? Dabar esam papėdėj, pavyzdžiui. Ne? Dar išvedu vieną kitą neuroliniją. Čia mano žolytė bus. Nu, žolytė tai gražu. Taip. Taip, ir dabar pagal mūsų susitarimą, ar ne? Mes jau galime tyloje, aš labai nenoriu vedliauti ilgai, vien dėl to, kad vedliavimas ilgai bent mane erzina. Nu, ką turiu omenyje, erzina įvairiuose praktikose, neurografikos, pavyzdžiui, praktikose, kito žmogaus balsas mane erzina. Tai dėl to kito žmogaus balsas yra reikalingas tiek, kiek savarankiškai nesuvoki technikos esmę. O kai jau ją pagauni, tada aišku keliauti per kalnus, kai jau turi navigatorių, galima, ar ne, savarankiškai. Tai dėl to aš negaliu jums kiekvienos viršukalnės įvardinti, nors šitos mano viršukalnės tikrai nėra kažkokios paslaptis, bet negaliu įvardinti vien dėl to, išskyrus pirmąją, antrąją ten, kur ir vardinau. Vien dėl to, kad tai iš tolo gali nesutapti su jūsų ir tai painios. Kiekvienas piešiantis turi savo pasisakyti tą viršukalnę, ne? Ir pajausti, pasiduoda jinai, nepasiduoda, apmąstyti ir kartoti mūsų jau žinomas frazes, kad aš leidžiu savo priimti mintis apie šitą dalyką, galbūt aš net įsivaizduoju, kaip tai atrodo. Bet, sakykime, čia aš pavaikščiodama pajutau, kad man reikia apskritimo, kad reikia tokio geresnio priėjimo ar ne prie šito kalno, kad apskritimas man padės, šitą apskritimu aš nusipiešiau. Na ir nuo tos vietos prasideda mūsų kūrybingumas. Mes spalvinam kalnus, mes galim čia ir debesų pripiešti, jeigu norim, mes spalvinam žolytę, mes įvedame naujus komponentus, jeigu mums reikia, jeigu reikia net ir paukščiuką galim nusipiešti. Ir lauko liniją arba visatos liniją galim piešti, galime nepiešti, čia jau mūsų pasirinkimas. Fiksacija lygiai taip pat. Gali būti, kad mes fiksuosime ir tiesiog išryškinsime vieną kalną, kuris mums šiuo metu svarbesnis. O jeigu mūsų čia, sakykime, tiksliukai ir tie kalniukai yra lygiaverčiai, tai mes tiesiog fiksacijos nedarom, bet džiaugiamės savo kalnų masyvu vientisu. Taigi tokia graži praktika, kurią pabaigę, aš manau, kad tikrai turėsite spalvingą, gražų, įdomų, tokį kaip ir tikslų susiplanavimo kalniuką, kurį galbūt net galėsite, kaip aš sakau, pasikabinti ir ant sienos. Taigi, gražios pabaigos ir iki kitų praktikų.